netyčia, spontaniškai arba nespontaniškai, kas ten žino, kas ten viršų nulėmė, bet šis video ne šiaip savo, ne pamastymas, o analizė, giliai analizė mano gyvenime, nes, kaip žinote, pas mane mokinasi daug nuostabių žmonių ir kai kurie turi tokią specialybę, profesiją kaip pedagogai, dėstytojai, tie žmonės, kurie dirba su kitais žmonėmis, tai yra mokina, padeda, darželio auklėtojos, nuostabios žmonės. Ir kodėl jie nuostabus man būtent? Dėl to, kad jie gilina savo žinias ir jis stengiasi suprasti, kokie pokyčiai vyksta, psichologija, vaikų raidos, ne, tokie, tai kas juos vysto teisingai. Jie supranta, kad seni metodai netinka. Ir čia visiškai vakar nesenai išsidiskutavom tokią temą, kodėl būna tas pas vaikus maištas. Aš dabar būtent pakalbėsiu apie vaikus, nes daug labai tėvelių taip pat pas mane mokinasi, labai domėsi tom, kaip padėti, kodėl jis maištauja, kodėl jis nenori daryti to, ko kaip ir jam net gerai. Tos pačius principus. Labas vakaras, taip, matau Sandrą, taip, matau taip pat dar kažką. Iš Vokietijos labas. Taip, šiek tiek kokias 5 minutės noriu apie tai pakalbėti, nes man verta tą temą tam, kad apie ją pasakyčiau jums. Ir atrasite kažką naudingo savo, be abejo, pasidalinkite su kitais, pasidalinkite šį video, paspauskite laiką, kaip visada standartiškai, nu, socialiniai tinklai. Man labai patinka, nes iš tikrųjų tas pats Facebookas, 2 milijardai žmonių yra prisijungę. Taigi, todėl taip, labas, labas visiems. Ir tiesiu. Kas nespėjo dar, paskui galėsit pažiūrėti dar kartelį tą video. Manau, jis svarbus, svarbus, man jis svarbus. Aš irgi, žinot, stengiuosi visą laiką suprasti vis giliau. Niekada nelaikau save žinančiu. Ieškančiu, taip, suprantančiu kažką šito gyvenimo atkarpoj, daugiau, giliau, plačiau, kokios skirtumas, bet niekada nelaikau savęs, kad aš žinau tikrai viską. Tiesiog man tai padeda labai, labai aukti, kokybė gyvenimo labai gerėja nuo to. Ir grįžtam. Kodėl vaikai maištauja? Kodėl vaikai priešinasi? Nekalbėsiu, nekaldysiu ne tėvų, ne kažko, nes čia nėra kaltų tikriausia. Taip, tokia sistema, kurią mes turim pakoreguoti patys. Bet pirmiausia, reikia suprasti tokį dalyką. Labai dažnai daro, ar pas mane mokymas ir psichologai, psichiatrai, nu, daug labai nuostabių žmonių. Ir iš tikrųjų, nelabai yra prasminga analizuoti praeitį, nes praeities nepakeisi. Reikia analizuoti dabartį. Be abejo, gerai, galime išanalizuoti, kas atvedė į čia dabar mus. Nu, okei. Okay. Bet iš esmės, jeigu analizuoti problemą, ne džiaugsmą, tai nelabai padeda. Mums daug svarbiau žiūrėti, kodėl mes esame tokie, ne dėl kažko ten, kas kaltas, nekaltas, o kokie mes esame ir ką daryti, kad tokiais nebebūtume, tarkim, neįvyktų blogų dalykų, o ką daryti, kad būtų kiti. Patirtis ne visada padeda. Ir čia aš žiūriu iš negatyvės pusės, kartais mes kapstumės, kad va ten kažką ne tai padarė, ne ir ką. Nu, tai jau įvyko. Dabar yra, pavyzdžiui, kaip yra. Jeigu mes turim pagerinti, tada mes turime suvokti, kas vyksta. Bet nesuvokus, nesupratus, kaip turi būti, mes negalim koreguoti ateities. Nu, kaip pavyzdys, imam automobilį. Mesgi turim žinoti, kiek turi būti oro slėgis padangose, kiek turi būti tepalo variklyje, kokį bėgį kada jungti, jeigu tai mechaninė pavarų dėžė. Tai yra kaip vairuoti. Mes turim žinoti čia ir dabar. Jeigu mes to nežinome čia dabar, kaip turi būti, nėra prasmės, nei ateities, nėra, nei praeities, kas iš to, kas buvo su to automobiliu. Pranat, todėl reikia čia dabar suprasti, kaip turi būti, kaip yra gerai, nu, visiems, vaikui, mums. Todėl, kad čia šiek tiek noriu išlaisinti tą protą, nes daug labai tų žmonių, kurie dirba su žmonėmis, su vaikais, socialiniai pedagogai, ar dar kažkas, tai jie nu vis bando gilintis, ten rasti kažkokį tai šaknį, bet kas iš to netradė ir ką. Vis tik reikia analizuoti dabartį ir reikia daugiau mąstyti apie tai, ką padaryti, pakeis, kad ateitis būtų kitokia. Bet sakau dar kartą, reikia žinoti, kaip va čia dabar turi būti. Todėl labai svarbus dalykas šitas suvokimas. Sekantis laiptukas, tada einam prie to būtent maišto vaikų. Kas nemaištavo iš jūsų, turbūt visi. Ir jeigu im globaliai, tai nėra blogai. Tai yra blogai nukreipiama. Blogai blokuojama, baudžiama, draudžiama, štai kur problema.
Mes turime vidinį ego ir išorinį ego. Aš labai prastai kalbu, be jokių ten išvedžiojimų, liaudiškai visi supranta tikrai, ką aš neku. Vidinis ego ir išorinis ego skiriasi labai stipriai. Yra vidinis ego, kuris, nu reiškia, nori dėl savęs. Man, aš. Ir kaip pasižymi negatyviai vidinis ego, tai yra, nu, vaikas lepunėlis, kuris viską gavo. Ir jis ateina į darželį, ar mokyklą, ir jį ten reikalauja, rašyk, skaityk, eik valgyk košę. Ir pas jį vidinis ego sako, kaip jūs čia drįsat man taip sakyti, nu, kaip jūs čia, mangi čia močiutės, mamos lakstydavo paskui, o taip sakydavo ir darydavo, ką aš noriu. Ir pas jį yra vidinis ego, ir jis įmaišta, jis nenori eiti darželį, jis nenori eiti stovyklą, jis yra ne egoistas, jis nori, būtų, kad būtų taip, kaip jis nori, kad su jo elgtųsi, tai kaip jis nori, kad elgtųsi. Tai yra jis tik savim, apie save galvoju rūpinasi. Aš paskui pasakysiu, kur pliusai to, supraskit minusą. Tai yra, tas žmogus nenorės keisti nieko. Jisai norės tik keisti save. Jam nepatinka ir jisai bandys viską žiūrėti per savo prizmę. Tai yra vidinis ego. Ir šiaip užbėgu už akių. Ego nėra geras blogas. Ego yra gerai. Tai yra vidinė energija, noras. Bet mes blogai jį naudojam. Vat kur problema yra. Kaip ir automobilis. Kažkas vežioja žmonės, dirba Uberį, dirba taksistų, taip toliau. Ir padeda žmonėm. O kažkas girtas važiuoja, lekia ar ką nors ten priploja. Tai vat tai yra irgi labai svarbu. Kaip panaudoti. Kaip išorinis ego. Ego išorinis nori keisti kitus. Ne per save, kad man, o aš pakeisiu. Ir dabar žiūrėkite, kaip jūs atskirti. Labai prastai. Vidinis ego, tai jis nori būti čempionu, lyderiu, laimėti. Jis kovoja pats su savimi. Čia yra gerasis ego. Paklauskit sportininką, su ko jis varžosi. Jis dažniausiai pasakys, su savim. Jeigu ne komandinis sportas. Tai yra, jis su savim. Bėgikas, plaukikas, tenisistas, kažkas, kas dirba, jisai nori būti geresnis negu jis pats. Tai yra vidinis ego. Tai ir nėra problema. Problema yra tada, kada jis sako, elkite su manim, tai yra išauga diktatorius. Privartautojas. Tai yra, kad vat mane gerkit, mane mylėkit. Ir jis daro viską tam, kad jį gerbtų, bijotų. Pagalvot? Yra pliusas, minus, visada. Yra pasirinkimas. Todėl tai labai svarbus dalykas. Neskaitau jūsų komentarų, draugai, žinau, kad jūs turite klausimų, bet noriu labai, žinokit, platyti tema, labai svarbi tema. Labai svarbi, man pačiam svarbi labai. Ir dabar kaip pasireiškia išorinis ego? Išorinis ego tai yra komandinis darbas. Tai yra išorinis, tai yra jis ne save, vat kaip lydė, o jis komandą nori suburti. Ir jeigu jis, sako, valgo, pažiūrės, košį neskanį, jisai bando pakoreguoti. Tai yra pagerinti. Tai yra tie žmonės, kurie keičia pasaulį, kuriem netinka mūsų santvarka, netinka kažkas. Tai yra žmonės, kurie nori valdyti, prisimti atsakomybę, jie nori. Dažnai jie greuna, dažnai stato. Nu, tai sakykime, tai yra išradėjai. Išradėjas nekovoja su savimi. Jis genijus, jis protingiausias, jis geriausias, jis keičia visus. Jis sako, mat, iPhone'as, sakė, visi telefonai blogi, bus iPhone'as. Ten Tesla automobilis sako, nesąmonė, teršit gamtą, padarysiu elektrinį, ne? Kažkas su arkliu nenori joti, Henry Fordas, padarysiu automobilį priimtiną visiems. Jis nekovoja su savimi, jis nesako, aš numeris vienas, jis sako, aš padarysiu kiekvienam prieinamą įsigyti automobilį, $600. Ir tai gali nusipirkti kiekvienas žmogus. Nu, dauguma žmonių. Nes tada buvo, Fordas ką padarė, žinote, ne? Jisai neišrado automobilį, jisai padarė, automatizavo automobilių surinkimo technologijas, ir tada atpigino kaštus. Ir todėl automobilis gavosi $600. O kainuodavo anksčiau 4, 5, 6 tūkstančiai dolerių tada, tais laikais, jo, prieš 100 metų. Ir, nu, atitinkamai, jeigu dabar mašina kainuoja, pavyzdžiui, ten, nu, nežinau, kokia pigiausia mašina kainuoja nauja, 20, o kainuotų, pavyzdžiui, ten 3, nu, suprantat. Todėl yra du ego. Jūs stebėkite savo vaikučiuose ir save, pas save be abejo, bet vaikučiuose ypatingai, nes mes dažnai nukreipiam juos netenai. Jeigu vaikas individualistas, mes taip vadinam, ne? Mes sakom, būk draugau, eik į krepšinį, nu nenori tą krepšinį. Nu nenori, jis nori pats. Bet stebėkite, kad jisai neįeitų į maištą prieš save, į tą, vat, žinot, agresiją tokį, kad neįeitų į tą blogą jėgą, žinot, būt manipuliatorium, kad visi darytų, kaip jis nori, žinot, savo, bet jis, nu, matot, neneša, jis neauga pats kaip asmenybė ir nekeičia pasaulio, nes yra du dalykai. Auk kaip asmenybė, vidinis ego ir keis pasaulį. Išorinis ego. Nu, pagerint pasaulį. Nebuvo gyvenamųjų namų rajono ir pastatė. Ir jūs dabar ten gyvenat, pavyzdžiui. Fantastika. Jo? O kažkas, numeris vienas dainininkas.
Ten jau kaip jis su savim, jo, dirba, ar sportininkas, nu, ar dar kažkas. Todėl tokie sekmadienio pamastymai, pasidalinkit, padiskutuokit su savo artimais, parodykit šitą video, galit mane iš kūnį veikti, pakritikuot man, tai žinot, nelabai svarbu. Atiduodu iš viso širdies, ką suprantu, ką žinau, esu jau tikras, patirtis rodo, kad tai atneša labai daug naudos žmonėms, jums taip pat, todėl tai tęsiu. Sekmadienio pamastymai, labai neapsikraukit. Nu, liaudiškai tariant, tokiom sunkiom tiemom, bet pamastykite, nes nuo tokių mažų puzlė, mozaikos susidėlioja mūsų nuostabus gyvenimas. Nuostabus gyvenimas ir jūsų rankose jį sudėlioti patiems. Viskas. Ačiū. Ačiū visiems. Ačiū už komentarus. Pasidalinkite, paspauskite. Bye. Ačiū jums. Ir iki.